Sveiki visi, su jumis Virginijus Krasnickas iš Evgenijaus Černyš ofiso čia Lietuvoje. Kągi, tęsia mūsų keturių prieštaravimų video įrašus ir šiandien imame jau paskutinį prieštaravimą. Visus pirmus tris galite rasti mūsų Evgenijaus Černyš YouTube paskyroje. O nieko nelaukiant, Evgenijų prigavau štai keliaujant dabar ir iškart, kol jisai dar turi laiko, iškart, kai tik įsijungia, jam jau užduodu paskutinį prieštaravimą, kodėl, dėl kokių priežasčių žmonės negali, nenori ar neišeina ateiti į Evgenijos pačius mokymus. Verslas ABC iš mokykla ar kažkas kitas. Labas, Evgenijau. Labas, įdomiai labai. Labas visiems. Čia, nežinau, mes siūsim kažkam, nežinau. Labas, Virginiu. O tu įrašą paleidai? Jo? Taip, taip. Gerai, okei. Okay. Ten kažkaip, tokie kažkokie video. Nu, nesvarbu. Labas, tau pas mus ketvirtas prieštaravimas. Ketvirtas, jo, ketvirtas, taip, ketvirtas video, ketvirtas prieštaravimas. Paskutinis jau. Man labai patiko Evgenijos mintys ir tai, kaip jis jas pateikė, suprantamai, adekvačiai. Žiūriu viską, ką atsiunčiate. Domiuosi tokiom temom, skaitau daug psichologinių knygų. Kaip ir visi, noriu pažinti save, atrasti savo kelią. Mokytis, na, žinote, dabar daug tų mokytojų yra, visi gražiai kalba, sunku atsirinkti. Nu taip, sunku atsirinkti. Kai nemoki ir kai. Na ja. Čia geras, čia reikia, žinai, dabar. Aš labai moku gerai pardavinėti, labai gerai. Ir darba turėtų toks psichologinis koks nors triukas, kuo aš fainesnis už kitus. Bet žinot, yra turiu čia va dabar man bent iš kairės sėdi Virginijus. Man bent iš kairės, kaip aš matau save, arba iš dešinės, kaip jūs matote ekrane tikriausiai. Ir pasakyčiau, jūs mano mokykla irgi praėjo gyvenimo. Jis šalia visą laiką buvo, dešinioje mano ranka. Ir man labai patiko, kai jis retai, aišku, skambinėjo jums jau, mes turim komandą, merginos nuostabios, skambinėjom, nuogiau automatizuotai tai darom, nes visų neapskambinsim, labai daug turim prenumeratorių, tiesiog dešimtimis tūkstančių. Ir jis labai įdomiai pasakė kažkokiam žmogui, kuris sako, aš nežinau, kur man eit, sako, į kursus pas Evgenijų, nu, tarkim, lankyti, ar eit pas kažką kitą, nekalbėsiu pavardės. Ir Virginijus atsakė, kad sako, eikit geriau tenai. Nes jeigu ateisit pas Evgenijų, daugiau niekur nenorėsit eiti. Prisimeni šitą sakinį, nežinau, tu gal prisimeni. Aš prisimenu. Man tai labai patiko. Todėl, pirmas dalykas, jūs nepabandė, nesužinosit. Ir viskas kitas neturi prasmės, tas marketingas, įtikinėjimas. O, aš kaip tik su švarku, žinai, dabar. Nereikėjo man su kokia. Būčiau žinos, kad toks klausimas, nu ateičiau su kokias marškinėliais, žinai, su plėšitais. Nu, ne kai valkata, bet koks nors ten, kad tikrai manęs nepirktų. Nu, aš čia, aišku, bandau galbūt jokauti. Bet iš tikrųjų, galiu pasakyti toks paprastas dalykas. Visiškai labai geras prieštaravimas. Kodėl? Nes šis žmogus, nu, širdžiai sako savo nuogąstavimus ir pasako atvirai, ką jis daro. Bet jis nedaro vienintelio dalyko. Jis nereitingoja. Nereitingoja, brūkšnys nefiltruoja informacijos, kurį jis gauna. Ta informacija jį užpildo, padaro sumaištį ir chaosą ir neveda prie tikslo. Nes jeigu žmogus moka tai reitinguoti, lyginti, filtruoti, o aš tą mokinu iš mokyklos kurse, prasideda pardavimas ir aš iš tikrųjų mokinu. Tada jis jau žino, ko jis nori, kokį mokyti toliau. Nekyla net jokių abejonių, kad yra daug ir aš nežinau, ką pasirinkti. Štai kur situacija, štai kur problema. Ir jokių būdų nereikia kalbėti ir sakyti, aš fainesnis, pas mane daugiau sertifikatų, o pas mane geresnė iškalba, ten kas nors man sako, arba kalbėti reikia išmokti taisyklingai lietuviškai, bet dar kaip nors. Tai neturi prasmės, nes jums reikia rezultato, draugai, jums reikia rezultato. Jums nereikia iškalbos, jums nereikia motivacijos, jums nereikia jokios ten oratorystės, sugebėjimų, kostiumos, jums nereikia šito nieko. Jūs norit pasiekti tikslą. Nu pasakykit, kad aš neteisus.
Nu, ne vienas žmogus, kuris pažiūrės video, negalės paprieštarauti. Visi jūs norite patirti, jūs norite pasiekti, jūs norite paliesti tą, ką norite. O va čia aš galiu jūs nuvesti. Kodėl? O nes aš žinau, kaip daryti. Aš nesijėmu to, ko aš nežinau. Aš nesijėmu to, ko aš nesu garantuotas dėl rezultato. Aš nesijėmu to, ko aš nesu patyręs. Aš laikausi tokio sažiningumo principu. Nemokinu to, ko nedarau pats. Todėl reiškia, aš galiu garantuoti rezultatą. Ir todėl šiam žmogui aš rekomenduoju iš mokyklos kursą, ne verslas ABC, ne individualius mokymus pas mane. O būtent iš mokyklos kursas 3 mėnesių, rekomenduoju. Kodėl? Tu, kad jūs ten išmoksite. Į pirmą pamoką aš ne šiaip savo mokinu, kaip įsirinkti mokytoją, kaip jį atpažinti, kaip jį atskirti, kaip jį reitinguoti. Nes be to mes darom ne tai, mastom ne tai, skaitom ne tai ir taip toliau ir taip toliau. Pasekoje to mes turim, ką turim. Su nuosavais lėktuvais neskraidom. Todėl, draugai, štai koks atsakymas. Virginiau, tave tenkina ir tave pagyriau. O tai koks geras. Tai va, draugai, iš tikrųjų, iš mokyklos kursas yra išdirbtas iki tobulumo. Yra 100% pinigų gražinimo garantija. Gražinam pinigus ir po 3-4 pamokų, bet ir aš apsiimu asmeninę savo garantiją, duodu savo garantiją, kad baigia 3 mėnesių kursą. Jeigu sakysite, kad mano gyvenimas nepasikeitė, aš asmeniškai jūs mokinsiu individualiai, bet kol kas dar niekas to nepasakė, todėl rizikos nėra. Yra tik tai jūsų didžiulis noras, jūsų atsakomybė už savo gyvenimą ir norą jį pakeisti. Pirmin, nestabdykit. Nestabdykit. Ačiū, Virginijau. Lėkiu. Ačiū, Virginijau. Draugai, pasimatysime. Iki. Okay.